knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Dainoje naudojamas ritmas. Bosas. Išplėstas arpedžio. Mušimas. Ir truputį grįžimas atgal. 1, 2, 3, 4. Kadangi žinau, kad išplėstas arpedžio daugumai yra netoks lengvas, todėl siūlau šiek tiek supaprastinti, bet tikrai ne prasčiau skambės. Užgaunam bosą iš apačios. Pirmas ten 3, stygas 4, kiek išeina natūraliai, užgaunu 2, mušu su nykščiu 3 ir vėl grįžtu iš apačios 4 kanus. Taigi dar kartą bosas 1, praktiškai su vienu pirštu jį užgaunu 2, mušu 3. Mušimas yra labai svarbus, kadangi numatykite nykštį, kad jis stovėtų per visas stygas. Gali, aišku, ir per bosą, ir gana mušiam stipriai, kad gautųsi toks ne tik tai prilietimas, bet kaip mušamasis instrumentas muša. Jeigu jums gausi sunkiau, pasimokykite šį būdą atskirai vien. Šiek tiek ranką pasuku ir su nykščiu mušu. Galima ir iš viršaus kitį naudojimą. Paieškokite, kaip jūsų gitaro geriau skambėtų, ar arčiau prie grifo, ar toliau, ar ten kur atvėti. Mano gitara, praktiškai žinau, kad skamba čia ryškiausiai. Taigi, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pabandykite groti dabar kartu su manim. Aš prispaudęs turiu AM akordą ir grojame. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kartais girdžiu klausimą, kada sunku gesinti su nykščiu, ar galiu gesinti su delnu. Taip. Prieš kokių turbūt 50 metų, praeito amžiaus 80-ais, labai dažnai gesindavo su delnu. Taigi galite išbandyti ir šitą būtinį. Nykštys, užgaunu iš apačios kelias stygas, praktiškai su vienu pirštu, gesinu su delnu ir tada vėl su pirštu užgaunu. Techniškiau, aišku, yra šiuolaikinis gesinimas su nykščiu, bet vėlgi darykite taip, kad jums būtų ne per sunku ir gautųsi, kad nereikėtų vargti kelias valandas, bet, nu, pasėdėjus gerą pusvalanduką, ritmas turėtų išeiti. Tai taupykite savo laiką ir pasirinkite jums patogiausią būdą. Su delnu arba išplėstu arpedžiu. Primenu, kad išplėstas arpedžio, ne, pasistatom ant pirmų trijų stygų 3 pirštus ir jas sukam ranką, štai užgaunam iš pradžių 3 stygą, 2, 1 ir truputį padedu pirštais. Paskui dar pridedu ir bosą, nu jo pradedu. Atsisiųsk programėlė Gitarija. Nuoroda apačioje. Tikrai neblogas tekstas, ar ne? Čia dar ne viskas. Na, vadinasi, kalėdų senelio namai. Toli už pustyti eglyne tūno ramiai, nuo savo, nuo savo kalėdų senelio namai. Visi, na, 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 na,
Odisėjos į kelią Kalėdų senelių namuos Kažkuria prasme gali būti daina apie bardus, labai tinkama. Jie dyvus, laimingi, apaugę šarmotom barzom. Visai vas, pro langus, kur elniai su rogėm baltom. Na, kaip puikiausiai jau. Na, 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 na. Jie drožia ir drožia žaislus anūkų vaikam su kirkom jos puošia pamiršia save su visam ir su spreiktais Bet laikui atėjus jie ištirpsta kalėdų kelios ir sninga tik sninga kalėdų senelių namuos o dabar būtinai su spreiktais